Kaip žinote, garsai gali skambėti ilgai ir trumpai. Ir šitai reikia kažkaip užrašyti. Tabulatūros problema yra ta, kad grodami skaičiuku mes nežinom, kaip ilgai tas garsas skamba. Ir tenka labai dažnai žiūrėti viršų į natas, kad suprastume, kiek ilgai ir trumpai garsas skamba. Nes natuose tai yra žymis. Mes jau mokom ketvirtinės, aštuntinės, aštuntinė dvigubai trumpesnė už ketvirtinę. Ir dabar galima į toliau šešioliktinę. Na tai yra dar dvigubai trumpesnė už aštuntinę. Tai jį turės dvi vėliavėlės arba du brūkšnelius. Galim dar toliau 32, ne 16 kartų 32. Jis skambės dar dvigubai trumpiau už šešioliktinę ir tai už tai turės arba trys vėliavėlės arba trys brūkšnelius. Tai noriu, kad prisimintumėt, kad jeigu prie natos kažkas prisideda, brūkšnelė arba vėliavėlės, nata trumpėja. Ir kuo jų daugiau, to jį trumpesnė. Kada žvilgtelsite į natas virš tabulatūros esančias. Ir priešingai, jeigu iš natos kažkas dingsta, ji buvo užtušuota, dabar tapo keura, vadinama pusinė, tai jį dvigubai ilgiau skamba už ketvirtinę. Jeigu dingo ir kotelė, jis skamba dar dvigubai ilgiau, vadinamas veikoja. Ar ne, jeigu aštuntinė skambėtų sekundę, tai pusinė skambės 2 sekundės, dvigubai ilgiau. Sveikoji skambės dar dvigubai ilgiau, jau 4 sekundės. Taip pat taškiukas prie garso irgi žymi jo ilgumą. Prisiminkite, mes jau tai mokėmės, kad taškas prailgina na, tą pusę tiek, kiek jinai skambėjo. Ir dažnai naudojama taip iškilmingumo, tokio pakilėjimo išreikštą, tadadam, visiem ritmam, už tai dažniausiai himnai naudojami ar kažkokios tai iškilmingos melodijos arba dainos. Tai taip yra su natų ilgumais. Kuo daugiau kažkas prisideda prie garso ir natos, to jis trumpėja, žymimas paprastai, ir kuo mažiau, to jis ilgesnis. Jei dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti ir patobulinti savo turimą žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.